Dieve, kurį šlovinu, netylėk. Mane užpuolė nedorėliai ir meluodami mane persekioja. Neapykantos žodžiais mane apniko ir be priežasties mane puola. Nors juos myliu, jie mane kaltina, net kai už juos meldžiuosi. Taip jie piktu man atlygina už gerą, neapykantą už mano meilę. Parink nedorą teisėją jam teisti, testoja kaltintojas jo dešinėje. Tebūna teisme jis pasmerktas, net jo malda tebūna laikoma nuodėme. Trumpas tebūna jo gyvenimas ir kitas te užima jo vietą. Jo vaikai te lieka našlaičiai, o jo žmona te našlauja. Jo vaikai tegul klajoja ir elgetauja, iš pašiūrių, kur gyvena, te būna išvaryti. Te pasiglemžė skolintojas jo nusavybę, o jo triuso vaisius te išgrobsto svetimieji. Te neparodo nei vienas jam gerumo, nei užuojautos jo našlaičiams. Te žūva visi jo palikuonys, ir su antra karta te išnyksta jo vardas. Te atmena viešpats jo protėvių kaltę, o jo motinos nuodėmė te lieka nepanaikinta. Te mato tai viešpats nuolatos, kol jo atminimas neužges žemėje. Juk tas žmogus niekada nenori daryti gerą, bet tik kamuoja vargšą ir beturtį, net užmušti kėsinasi prislėgtą, bejėgį žmogų. Prakeikti jis mėgo, tad tebūna pats prakeiktas. Palaimos linkėti nemėgo, tad niekas jo te nelaimina. Prakeiksmo apsivilko kaip apsiaustų, tad te persisunkia prakeikimas į jo kūną lyg vanduo, į jo kaulus lyg aliejus. Te būna kaip drabužis, kuriuo jis apsidengia, kaip juosta, kurią kasdien nešioja. Taip te atmoka viešpats mano kaltintojams, kurie linki man piktą. Man, Dieve, mano viešpatie padėk, kaip esi pažadėjęs ir išgelbėk mane dėl savo gerumo. Juk aš vargšas ir beturtis, besiartinantis iš širdgėlos. Nykstu lyg šešėlis vakare ir esu lyg vėjo nešamas skėrys. Man keliai linksta nuo pasninko, o mano kūnas nusikamavęs. Esu jiems tapęs pasityčiojimu. Mane pamatė jie kraipo galvas. Padėk man, viešpatie, mano Dieve, dėl savo ištikimosios meilės gelbėk mane. Tegu jie sužino, kad tai tavo ranka, kad tu, viešpatie, tai padarei. Tegu jie sau keikia, o tu laimink. Tegu dega iš gėdos mano užpuolėjai, bet tesidžiaugia tavo tarnas. Te apsivelka negarbę mano kaltintojai, te apsidengia gėda lyg skraiste. Visų balsų dėkosiu viešpačiui, giesme šlovinsiu jį žmonių spūstyje. Nes jis stovi beturčio dešinėje, kad išgelbėtų nuo trokštančių pasmerkti jį mirčiai. Turbūt viena sunkiausių psalmių krikščioniui melstis, nes sudėta iš pirmo žvilgsnio labai daug ne visai krikščioniškų dalykų ir palinkėjimų. Šiandieną imu, kadangi tiksliau kai kurios vietos yra išverstos, tai už tai reikės mažiau paaiškinimų ir mažiau tikslinimų. Mes jau esame, kai skaitėme ankstesnės psalmes, motyvas melagingai apkaltinto Dovydą. Ir žinoma, mes ir matome daugelyje vietų ir Jėzų. Nekaltai apkaltinta ir kenčianti mūsų viešpatį, Dievo tarną, mūsų atpirkėją ir patį Dievą. Kai perskaitome visą psalmę, mums kyla klausimas. Kaip suderinti Jėzaus mokymą, na, kad ir čia svarbiausias, turbūt, kur nesvarbiausias, bet tik trumpiausiai sudėta
Iš Evangelijoje pagal Matą iš 5 skyriaus nuo 43 iki 48 eilutės. Jūs esate girdėję, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir nekęsk priešo. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus ir melskitės už savo persekiotojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai. Jis juk leidžia savo saulėje tekėti blogiesiems ir geriesiems, siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Jei mylite tik tuos, kurie jūs myli, tai kokį atlygį gausite? Argi taip nesielgia ir muitininkai? Ir jeigu sveikinate tik tai savo brolius, kuogi viršijate kitus, argi to nedaro ir pagonis? Taigi būkite tokie tobuli, kaip jūsų dangiškasis tėvas tobulas. Taigi, kaip suderinti visą palinkėjimą tokį, kurį mes skaitome ir prie kurio prieisime prie mylėkite savo priešus. Mes turime pripažinti vieną dalyką, kad mes nežinome Dovido priešų širdžių. Iš tiesų Dovidas, jis pirmiausia prašo išgelbėjimo savo. O sunaikinimas pas kokį žmogų ateina ir Dovido laikais, ir šiais laikais vienodai. Tai pas žmogų, kuris net neketina atgailauti, kuris nenori atgailauti. Iš tai tas sunaikinimo prašymas, išnaikinimo, išdildymo, iš tiesų tai yra, nes pas žmogus, jisai, jo priešai, jis kalba apie priešus, kurie atsitraukia patys nuo viešpaties malonės, kurie nenori su Dievu vaikščioti. Ir jo laikas, koks skirtumas ar jo laikas, šioje žemėje bus trumpas ar ilgas ir kuo ilgesnis, tuo daugiau piktadarybių darys, tačiau artyn negrįž. Ir šitos perspektyvos mes turime skaityti. Kas yra šiandieną tie žmonės? Tai yra visi, kurie persekioja bažnyčią, Kristų ir sekėjus. Ir atsisako dėl to atgailauti. Ir visi tie patirs Dievo ypatingą teismą. Ir mes išgirdome kažkada iš Jėzaus lūpų apie tai, apie persekiojimą ir apie baisę riziką, kai Jėzus prabilo apaštului Pauliui. Sauliau, Sauliau, tuo metu dar ne apaštului, uoliam fariziejui. Sauliau, Sauliau, kodėl mane persekioji? Mane persekioji, reiškia, kai persekioji bažnyčią. Ir čia turbūt pati vieta, vėl paskaityti, ką daktaras Martynas Liuteris apie šią psalmę kalba. Apaštalų darbų knygoje mes tą vietą dar skaitysime toliau, kaip prieisime. Aš necituosiu, Petras nurodo, kad ši psalmė yra apie Judą, kai jie renkasi Matiją jį pakeisti. Jis nesako, kad psalmė kalba tik tai apie Judą. Psalmė prasideda apie Judą, bet jie išsitęsia ir apima visus, kurie yra kaip Judas. Jis schizmatikus ir žodžio persekiotojus. Nes jie visuomet kovoja ir nori nugalėti tiesą ir persekioja tikrus krikščionis. Kristus pats kalba apie reikalus šioje psalmėje. Nes tiesos priešai ir tie, kuriem patinka tuštybė ir kurie neša sugedusius vaisius, jie negaus išganimo. Nes išganimą gaus tik tai tie, kurie yra dievotos širdies, dievoti klausytojai. Jo tie priešai, jie apsirengia save netikra ir prieštaringa Dievui šlove. Tačiau jie bus sugėdinti. Ir jie iš tiesų gėdina mus, parodyti, kad mes esame silpni, tačiau iš tiesų jie patys bus sugėdinti ir jie patys yra priešai Jėzaus mokymo.
Taigi toksai literė, aš verčiu tiesiai iš anglų, tai štai tas vertimas toksai kapotas. Bet pati mintis yra, kad ši psalmė yra Jėzaus malda prieš Judą, bet išsiplečia prieš visus, kurie persekėja Kristų ir kurie persekėja bažnyčią. Ir taip pat mes skaitome apie nuodėmę šventąjį dvasiai, kada Jėzus sakė, kad kas pikžodžiauja šventąjį dvasiai, tam nebus atleista. Taigi ir čia mes turime suvokti, kad tie priešai yra dalis tų priešų, jeigu apie žemiškus priešus, tai yra tie, kurie pikžodžiauja šventąjį dvasiai, kurie nenori atsiversti. Ir mes matome, jeigu iš ko susideda ši psalmė, tai yra Dovido kentėjimai, malda, kad blogieji būtų nugalėti, prakeiksmo atsukimas prieš tuos, kurie patys mėgsta prakeikti, pasikliovimas viešpaties Dievo pagalba, pasikliovimas palaiminimu ir garbinimas už išganytoją. Ir pirma eilutė ir kalba. Tu Dieve, kuriam giedu gyrių, netylėk. Na, mes matome, kad tai psalmė yra Dovido, choro vadovui Dovido psalmė, taigi autorius mums yra žinomas. Ir jisai gieda, tu Dieve, kuriam giedu gyrių, netylėk, nes nelaba burna ir klastinga burna jie atvėrė prieš mane. Jie kalbėjo su manimi melagingu liežuviu, arba meluodami mane persikėjo. Užpuolė nedorėliai. Na, už tai matom Jurėno labiau pažodinis vertimas. Aš tai kaip pavyzdį, Dievė, kuri išlojai netylėk, mane užpuolė nedorėliai ir meluodami mane persikėjo čia burną. Jie kalbėjo su manimi melagingu liežuviu. Kaip yra įdomi pati pradžia, čia yra didelio skausmo giesmė. Ir kuriam giedu gyriu, Dieve, kuriam giedu gyriu ir kurį šlovinu. Ir tai vienas iš pamatinių krikščionio laikysenų, tikinčio žmogaus laikysenų parodyta čia. Ir mums gal ir gerai prisiminti, kai mes kančioje esam, bet kartu ir gavienės laiką prisimenant, bet irgi savo vargus visokiausius, kad kai mes kreipiamės į Dievą, geriausia nepradėti nuo priekaištų Dievui, bet į Dievą, kurį aš garbinu. Aš esu skausmo prispaustas, aš turiu priešų. Ir jeigu tai įdedant, ir jeigu tai yra suvokiama, kad tai Jėzaus malda, pranešiška malda Jėzaus persekėjimo mūsų viešpaties ir šmeižiama, ir kenčiančia už visų mūsų ir viso pasaulio nuodėmes, bet vis tiek nuo ko prasideda, nuo gyriaus. Dieve, aš tave šlovinu, aš tavim pasitikiu, bet man skauda. Vis tiek aš esu giliame skausme, aš esu giliame sukrėtime. Ir tai yra labai gražus pamokymas mums. Ateinu su reikalu, bet Dieve, aš tave garbinu, tu esi tas. Ir tai nebūdinga, ne visiems, aišku, bet man ne visada būdingas, tai yra kreipimasis toksai. Aš pradedu nuo neretai, ne visuomet, bet aišku, bandau kitaip nusikreiti, bet kartais, kai yra bėda, pradedu nuo reikalų. Ir Dieve, kodėl yra taip, o aš norėčiau, kad būtų taip, arba padėk čia ir čia. Bet ta dalis, kad Dieve, aš tavim pasitikiu, ta Dievo pagarbinimas yra labai, labai svarbus dalykas. Ir už tai atkreipkime dėmesį mūsų giesmėse, kur yra senosios giesmės, ypatingai ten 16 amžiaus pabaigos, 17 pradžios. Arba ten 16-17 amžiaus, bendriau paimkime, reta giesmė, kuri yra be pagarbinimo. Ir kodėl tradicija būdavo atsistoti giedant paskutinį posmelį, dėl to, kad paskutinis posmelis dažnai ir yra, ir mūsų giesmynas, kaipim dėmesį, yra doksologija. Pagarbinamas Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Ir amerikiečių giesmynė tai dabar gerai yra išspręsta ir galbūt, kai mes perleisim mūsų giesmyną ateis laikas ir ten yra ir klaidų, reikia pataisimų daug, esam pamatę, daug ką reikia padaryti, bet vienas dalykas, kurį galim pridėti, tai tose vietose, kur Dievas yra garbinamas, trikampiukas yra uždėtas būtent ties to posmeliu. Tai štai parapija visada žino, bet kur parapija gėdodama žino, kad štai tai yra
pagarbinimas Dievo, kad toj vietoj kaip tik yra, na, tai gydant tą posmelį galima atsistoti ir štai labai gerai parapinį. Niekam nereikia raginti ir pasakoti, visi kartu atsistoja, paskui vėl toliau atsisėda gėdoti, jeigu tai ne paskutinis posmelis. Ir sako trečiai, ir kokie tie žmonės, kurie melagingi liežuviai. Mes Jėzaus mes matome, kaip Jėzus teisme buvo šmeižiamas. Įvairiai, bet Dovydas tai turėjo labai tokių sudėtingų situacijų. Ir vienas buvo žmogus Ahitofelis. Labai įdomi istorija yra apie jį, ir trumpa, ir pamokanti. Aš visos jos neskaitysiu, aš pasakysiu, kur jį yra. Ir, nes Ahitofelio pabaiga buvo kaip ir Judo, baigėsi savižudybė. Bet yra tokia ištrauka, kad Dovydui buvo pranešta, kad Ahitofelis esas su Absalomu tarp sąmokslininkų. Absalomas arba Abšalomas yra Dovido sūnus. Viešpatie meldėsi Dovydas. Prašau, paverski niekais Ahitofelio patarimą. Dėl ko patarimą? Dėl to, kad Ahitofelis buvo labai autoritetingas patarėjas tiek Dovydui, tiek jo sūnums. Ir jis patarė sukurti maištą ir labai išlykštų maištą. Tenai į detalės nesigilinsiu, parodomai tokį paniekinimą tėvui. Ir paskui pabaiga buvo tai irgi, štai sąmokslas, tie, kuriais pasitikėjo patarėjas ir sūnus sąmokslauja. Ir paskui yra istorija apie du. Tai čia yra, ši istorija yra nuo antroje Samuelio knygoje. Pats tas sakinys, kurį citavau, yra 15 skyrius 31 eilutė. O jeigu visą istoriją paskaityti, tai būtų nuo 16 skyriaus 20 eilutės iki 17 skyriaus 23. Ahitofelio istorija visa yra labai tokia trumpa, bet labai šiaip įdomi istorija. Labai. Ir apie Doegą yra 1 Samuelio knyga, 22 skyrius nuo 6 iki 23 eilutės. Taigi jis turėjo sąmokslininkų, turėjo tie, kurie meluoja, tie, kurie jį paniekina, labai žiauriai. Nu, skaudžiai turėjo būti tas paniekinimas. Ir sako, su neapykanto žodžiais jie mane apspito, mane užpuolė be priežasties. Ir mes žinome Dovido skausmą, kad ta priežastis, na, sąmokslų kokios priežastis būna. Dažniausiai pavydas, taip, pavydas, kerštas, bet dažnai pavydas. Toksai, iš kur yra, ir čia ir tinka ir Judui. Ir Judui, dėl ko Judas išdavė Jėzų? Ar tai tik tai 30 sidabrinių? Ar nusivylimas, kad jis eina mirti ant kryžiaus vietoj to, kad užimtų valdžią Jeruzalėje? Taigi sekė 3 metus ir štai sakė, einu žūti. Na tai jau geriau pasimti 30 sidabrinių, negu su šituo mokytoju būti. Irgi kas Judą privertė išduoti? Bet tai išdavystė yra išdavystė. Ir už ką? Kai Jėzus niekam nieko blogo nėra padaręs, vien mokė, gydė ir... Taigi ir Dovido lūpomis ir kalba būsimoji Jėzaus pati situacija ir pats viešpats, bet kartu ir tai yra žmogiška situacija, kada mes ieškome savo sunkiose aplinkybėse, ten, kur mes nejaučiame, kad mes esame kalti, nors tai retai, vis tiek esame dažnai patys vienai par kitai prie savo vargų prisidedame, bet tarkime, kai mums atrodo, kad tik kiti žmonės ir kodėl, tai mes galime pajausti, kad dažniausiai tie mūsų kodėl neturi atsakymų. Arba tu vienas atsakymas yra nuodėmė. O kaip nuodėmė veikia? Kodėl žmonės šmeižia vieni kitus? Kodėl šeimose nepasidalina turtais? Ne? Kodėl draugai susipykia arba ten žmonės, kurie iki šiol mylėjo vienas kitą, po sekundės gali pačias didžiausias bjaurybės apie vienas apie kitą kalbėti, ne ten teisybė ar neteisybė. Arba kodėl šiaip žmonės šmeižia vieni kitus, ne, arba apkalba. Tai yra, nes apkalbos ir šmeižtas ir neteisybės sakymas už akių, tai yra pat, nu, toks didelis skaudinimas žmogaus, nes žmogus negali apsiginti ir jis. Tai tu ištumiamas iš Dievo meilės, iš Dievo malonės ir iš karto nustatoma, kad jis yra blogas. Nors jis negali pasakyti, ar jis tą blogą tikrai darė, arba jeigu iš tiesų nieks nežino,
O tai yra vien tik tai kalbos. Ir penktą eilutę. Jie man atlygino piktų už gerą ir neapykantą už mano meilę. Čia jeigu Dovido, mes matome, kur na, sūnus, jo dvariškiai, jo artimiausi žmonės, tai yra, aišku, už gerą jie viskuo aprūpinti, viskas yra. Jėzum, dar labiau žvelgėme į mūsų viešpatį, neapykantą už mano meilę, už ką jisai ant kryžiaus yra kabinamas, kalamas prie kryžiaus, už tai, kad jis mylėjo pasaulį. Ir šešta eilutė yra paskirk nedorėlį liudyti prieš jį ir tegul kaltintojas atsistoja jo dešinėje. Kas yra tas kaltintojas? Aišku, teisme tai šiandieną yra kas prokuroras turbūt. O šiaip kaltintojas visame šventajame rašte yra piktoji dvasia. Šetonas. Šetonas yra kaltintojas ir hebrajiškai satan. Ir iš šitos psalmės matome, kad tai jis ir visoje Biblijoje. Tai yra velnias. Ir apreiškimo knygoje mes skaitome, kaip jau išsprendžiama tai, kame gyveno žmonija ir kame mes taip pat gyvename, apsupti šito kaltintojo kariuomenės. Aš girdėjau danguje galingą balsą sakantį: dabar atėjo mūsų Dievo išganimas, galybė, karalystė ir jo mesijo valdžia, nes išmestas mūsų brolių kaltintojas, skundės juos mūsų Dievui dieną ir naktį. Taigi kaltintojas yra tas, kuris mato visas nuodėmes ir kuris kaltina ir kaltina ir mūsų už mūsų padarytas nuodėmes, ir mūsų nepadarytas, bet aišku už padarytas, ir jo kaltinimas yra dažnai teisingas. Ir jeigu neturim atpirkėjo, mes niekur nuo to kaltintojo neišsisuksim. Ir ką reiškia tas kaltintojas, tegul jo dešinėje, kad Dievas nepraleistų nei vienos to blogo žmogaus nuodėmės. Kad ta kaltė birėtų ant jo ir būtų viskas rodoma ir skaičiuojama, niekas negalėtų būti nuslėpta. Ir tai yra... Mes matome iš visų to kaltinimų ir palinkėjimų blogų, arba prakeikimų, ar atpildo prašymų, apie ką kalbama yra. Kalbama apie žmogų, kad jam gyvenimas pavirstų tiesiog veidrodis. Kad tai, kas jis yra, kad jis tai turėtų gyvenime. Kad jam neužkristų kas nors, kaip mes matome iš viso konteksto, neprisidėtų prie jų kančių ar vargų kažkas, bet tiesiog jis gyventų su tuo, kas jis pats yra. Ir štai ką reiškia kaltintojas, ir kada mes norėtume, kad kaltintojas atsistotų prie kokio nors žmogaus, prie tokio, kuris mato kiekvieną smulkę kito žmogaus klaidą ir kaltina. Tai nebūtinai kažkas dideli reikalai, tai dažnai gali ir būtinis, ar negali būti ir kokia nors kaimynė arba giminaitė, kuri žino viską, kas ką yra padaręs ar pasakęs per gyvenimą ir visada sakys, kaip bloga, tik tai bloga. Ir jeigu kad ir ką žmogus padarytų, bet tik tai matys blogą ir sakys blogą ir kaltins, tai... Bet aišku, čia rimtesni dalykai. Bet ir yra, kad veidrodis. Ir kai jis bus teisiamas, tegul išeina apkaltintas. Netgi jo malda, tai pavirsta nuodėme. Teisiamas, aišku, mes krikščionis apie paskutinį teismą, apie Dievo teismą. Jis viena, kad ir nuolatinis yra, bet ir galutinis. Kad jį tegul išeina apkaltintas. Kodėl? Nes pats žmogus, kuris nerodo gailestingumo. Ir jis tas, kuris kaltina vien žmonės ir nemato nieko gero žmonėse. Jis arba jis jaučia turys galę ir teisę nuteisti. Jis pats ir pas susitapatina su šetonu. Ir kai tai išeina apkaltintas, tegul jo malda pavirsta nuodėme, tai yra, kokia malda pavirsta nuodėme, tai yra žmogaus, kuris net neketina atgailauti. Vadinasi, ar jis darys gerą, ar jis darys blogą. Ar jis sakys gerą, ar jis sakys blogą, visa tai ir virsta nuodėme. Ir jeigu žmogus jaučiasi visuomet teisus,
Ir jis mano, kad yra kiti kalti gyvenime. Ir jaučia savo teisumą, jis net gailauja. Vadinasi, viskas. Arba netgi jeigu žino, ką daro nuodėmė, bet galvoja, kaip nors prašoksiu arba pranešiu ir šį kartą dar kažką. Arba tu mano nuodėmės nesvarbios, o kitų svarbios. Jis išėjo tai ir ta malda, apie ką ta malda gali būti. Ir kaip ir mums krikščionims tai yra didelis priekaištas yra. Kaip tiesie tavo valia, jeigu į tėvę mūsų žiūrim. Taip. Na, kaip mūsų malda kartais su mūsų nuodėme susipina ir kaip mes patys ir nubraukiam tai, ką sakom. Tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas. Na, šventas čia nepamatuosim daug, kaip mes to norime, bet tėtinė tavo karalystė, tiesie tavo valia. Ir jau prasideda mūsų pačių, o aš juk aš norėčiau, kad būtų mano valia vis dėlto. Kasdienės mūsų duonos daug mums šiandien. Aš noriu kasdienės mūsų duonos užsitikrinti ateinančiai 100 metų, kad turėčiau viską. To, ko neturiu, tai ką turiu ir plius ko dar neturiu ir kad tą turėčiau ir kad kaip turėčiau iš Dievo garantą pasirašytą, kad mano kas ten kokį turtelis ir mano sveikata, mano aplinka, mano baziniai, kokie ten socialiniai poreikiai bus patenkinti. Tas šiandien jau nublanksta ir kaip prieina prie to, atleis mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir kaip aš galiu prašyti atleisti, ir Jėzus už tai sako, jeigu jūs neatleisite, ir jums nebus atleista. Tai štai tie žodžiai, kada mes nenorime kažko, o meldžiame, tai ko mes iš Dievo tada norime. Jeigu aš iš tiesų mano širdis yra tvirtai nusiteikusi, kad tiesie mano valia, o aš sakau tiesie tavo valia. Arba ir atleis mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, jeigu aš širdį net neketinu atleisti. Aš kartais yra sunku atleisti. Tai ir būna atleidžiam ir vėl kažkas iš atminties vėl iškyla, vėl apsunkinimas yra ir tai yra tam tikra kova, bet tai yra troškimas, kad mes šitą nesinešiotume. Bet jeigu aš net neketinu atleisti, ir aš netgi pasimėgavimą jaučiu, kai galvoju, kad koksai nors blogas žmogus, kaip jis kentėtų dabar, kai būtų žymiai smagiau negu kad jam, tada gal ir atleisčiau. Galėčiau dar patrinti rankom ir sakyti, taip jam reikia. Bet taip yra. Tai nuodėme, malda gali pavirsti nuodėme, kai mes meldžiamės visiškai priešingai negu mes norime. Ir kai mes norime. Ir kai mes norime. Gyventi taip, kaip gyvename. 8 eilutė. Tebūnie maža jo dienų, tegul kitas gauna jo vietą. Kas yra toji vieta jo? Toji vieta yra tarnyba. Jeigu šiais laikais, ir tai mes matom, kaip žmonės nori išlaikyti savo darbo vietas arba savo kokią aukštesnę tarnybą, poziciją, tai senovės pasaulyje tai buvo visiškai gyvenimo ir mirties klausimas buvo beveik. Beveik, nes iš Jėzaus palyginimo atsimename apie žmogų ten suktą, kuris dėl nuostolių turėjo būti atleidžiamas. Ir ką jisai sakė? Sako, kasti, kaip ten, kasti negaliu, nemoku, sunkaus darbo dirbti nemoku, o išmaldos prašyti man gėda. Tai kada jis ten pradėjo paskui gudrauti. Tai tarnybą prarasti buvo, reiškia, pasmerkti badui ir elgetavimui visą savo šeimą. Todėl tai labai rimtas tas yra. Tegul būna maža jo dienų, tai ir taip aišku, kad jis tegul jau šiame pasaulyje daugiau neviešpatauja. Jo vaikai. Aha, ir dar yra tai šita vieta, kurią cituoja ir jau minėtas Petras. Iš apaštalų darbų 1 skyriaus nuo 20 iki 22 eilutės paskaitysiu, kada Motiejus buvo renkamas apaštalų. Beje, psalmių knyčia Petro kalba. Beje, psalmių knygoje parašyta.
jo kiemas dykvietė te pavirsta ir tegul niekas tenai nebegyvena, tegul kitas perima jo tarnystę. Taigi vienam iš vyrų, kurie drauge su mumis vaikščiojo visą laiką, kol viešpats Jėzus buvo tarp mūsų, pradedant Jono krikštu ir baigiant Jėzaus iš mūsų paėmimu, reikia kartu su mumis tapti jo prisikėlimo liudytoju. Taigi taikoma tas iš vietos, šiuo atveju Biblijoje taikoma, kad apaštalinės vietos, iš tarnystės. Taigi jis ištumtas iš apaštalų tarnystės ir naujas žmogus užima jo vietą ir juda ir kliūna tai, Judo gyvenimas yra trumpas, jo dienos sutrumpinamas, jis yra ištumiamas iš vietos ir jau Motiejus yra paskiriamas, išrenkamas apaštalu. Ir čia sunki, jo vaikai tegu lieka našlaičiais ir jo žmona našle. Tai yra ir kaip ir tas tebūnie mažojo dienų, tai yra noras, kad gyvenimas to žmogaus ir visas jo palikimas kuo greičiau išnyktų, nes nei jis, nei jo palikuonis neketina greičiausiai pasitaisyti. Ir čia 10 eilutė tą paaiškina, jo vaikai tegul klaidžia be namų ir elgetauja, ir tegul juos išvaro iš sugriautų namų. Ir iš vienos pusės bausmė vaikams mums atrodo neteisinga yra. Ir šiandien tik dėl laiko trūkumo ir dėl ilgo teksto neskaitysiu Ezekielio 18, bet siūlyčiau paskaitėti, yra visa išklotinė. Ir ten būtent kalbama apie tai, kad kiekvienas yra atsakingas už savo nuodėmes, gal po mūsų po valandėlės arba kitą dieną siūlo paskaityti. Apie tai, kaip tėvų ir vaikų nuodėmes, kas už ką yra atsakingi. Bet mes turime nepamiršti ir išėjimo knygos. Kai buvo duotas įsakymas ant Sinajaus kalno apie rankų darbo dalykus ir sako, jiems nesilenksi ir jų negarbinsi, nes aš viešpas tavo dievas, esu pavydus dievas, skiriantis bausmę už tėvų kaltę vaikams trečiai ir ketvirtai kartai tų, kurie mane atmeta, bet rodantis ištikimą meilį iki 1000-osios kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymą. Ir kada Dovydas prašo Dievą, kad palikuonėms būtų blogai, jis iš tiesų nekerštauja, bet žino, kad štai šito medžio vaisiai bus blogi. Ir jie kaip palyginime apie nevaisingą figmedį, kur sodininkas sako, šeimininkui dar aš jį patręšiu, dar jisai gal dar duos vaisių. Kai sakoma, tegul jis nealina dirvas, bet šiuo atveju Dovydas kalba matydamas, kad papročiai, tradicijos ir nusiteikimas, kuris ateina iš namų tiem žmonėms, kad jie dar bus greičiausiai piktesni negu jų tėvai ir seneliai. Ir Dovydas primena Dievo pažadą. Tu esi pažadėjęs apie 3-4 kartą. Tegul išeina. Ir kodėl? Tai yra žmonės, kurie patys greuna, kurie patys lupikauna. Ir visas rinkinys toliau eina, tegul jis neturi nie vieno, kuris jam toliau rodytų malonę. Tai nebūna pasigailinčio jo našlaičių. Taigi viskas krenta, tegul krenta jam ir jo palikuonėms. Tegul jo palikuonis atitenka sunaikinimui, jau kitoje kartoje tai išdyla jo vardas. Tegul primena jo tėvų kaltę viešpačiai ir jo motinos nuodėmė teniai išdyla. Na, čia turbūt paaiškinimų daug ir nereikia. Ir štai tas mums sunki vieta yra. Ir mes ne visuomet atsakymo ir turime kasdieninėme gyvenime, kada tai veikia ir kada tai neveikia. Bet turime prisiminti, kad iki 1000-osios kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymą. Taigi kiekvienas žmogus yra, mes turbūt nešamės, mes ir genetiškai nešamės savo protėvių visas jau mokslo įrodytas kombinacijas, kas paveldima, kas nepaveldima mūsų
mūsų geri dalykai, blogi dalykai, lygos savybės, geros ir blogos, viskas iš to, bet aišku ir dvasiškai nešame, bet mes negalime kaltinti kitų. Nors kai kada ir galime suprasti, jog kažkurios nesėkmės galbūt yra iš kažkur. Ir mes esame ta trečioji ar ketvirtoji karta, kuri neša. Bet Viešpats yra gailestinga. Bet tas priminimas tėvų nuodėmių, tai yra aišku labai baisus dalykas, nes žmogus vienu iš savo nuodėmės jau turime kiek reikalų, bet štai čia yra, kad tave pasivijo tavo tėvų ir protėvių kaltės. Taigi tu dar vaikelį neišsisuksi vien tu su savo ten, nemelavau ne jau į bažnyčią, bet dar štai tu žiūrėk dar kiek čia yra visko tau. Tai yra tokia didžiulė našta. Ir tegul jos nuolat būna Viešpaties akivaizdoje. Ir tegul jis išnaikina nuo žemės jų atminimą. Dėl to, ir va priežastis viso to palinkėjimo. Mums atsakymas yra, apie kokį žmogų tai kalbama yra. Dėl to, kad jis nemanė rodyti malonės, bet persekėjo vargšą ir beturtį ir tą, kurio širdis sumušta, net siekia nužudyti. Štai kodėl. Tai nėra šiaip rūstybė, bet štai tai yra žmogus, kuris netgi vargšą, iš vargšo atima paskutinį ir kurio širdis sumušta. Tai yra bedalis žmogus. O kieno būna širdis sumušta? To, kuris yra viską praradęs. Dažnai praradęs artimus žmonės arba artimi žmonės jį išdavę. Ir dar praradęs dažnai savo garbę netgi. Yra vienišas toksai, kuris neturi į ką jau kreiptis. Jo širdis sumušta ir dar tą patį, kuris jau yra parkritęs, dar tą patį siekia nužudyti. Čia Dovydas, aišku, kalba apie save, kad jau jis taip nieko nebeturi, jis turėjo bėgti, turėjo slapstytis ir dar jį norėjo pražudyti. Jis daug kartų yra patyręs tokią baisią vienatvę ir žinoma, mes Jėzų žiūrime į jo kryžiaus kelią, kada neužtenka, kad įsikūnijęs Dievas yra išrengiamas, plakamas, iš jo išsityčiojama, tačiau vis dėl jis net oriai net nenužudomas, nu ką reiškia oriai, bet bent jau žmogiškom akimis jis žudomas kaip vergas, kaip piktadarys. Ir jau jo širdis sudaužyta dėl pasaulio nuodėmės ir jis eina būti žudomas. Taigi va, apie tokį žmogų kalbu. Ir toliau paaiškinimas, koks tas žmogus, čia žmogui veidrodis toksai, bumerangas, veidrodis. Jis mylėjo prakeikimą, tas tegul ateina ant jo. Kas žmogui ateina? Tai, ką jis brangino. Ką jis mylėjo? Prakeikimą. Tegul jis gyvena su savo prakeikimu. Jis nemėgo palaiminimo, tas tegul būna toli nuo jo. Taigi viską, ką žmogus pasirinko, tegul žmogus gyvena su savo pasirinkimais. Taigi, kaip minėjau, ne naują uždėti, bet su to, ko jisai gyvena. Jis apsivilko prakeikimu kaip savo drabužiu. Tas tegul įsisunkia kaip vanduo į jo vidų, kaip aliejus į jo kaulus. Tegul jis jam būna kaip drabužis, kuriuo jis apsivelka ir juosta, kurią jis nuolat juosi. Koks tas yra žmogus, į ką jisai panašus, į ką galėtume palyginti? Labai arti esame kiekvienas iš mūsų. Ir jeigu tas piktadarys mums atrodo kažkas yra tolimas, tai į savo sielą pažvelgę mes atrasime, kad jis nėra taip toli nuo mūsų. Ir už tai, kuo mes gyvename, apie ką mes galvojame, ką mes kalbame, tas mes ir esame. Tokia labai sudėtinga kompleksinė būtybė. Ir už tai, ir dėl ko iš senų laikų yra ten, kur bažnyčiose, kur nors, na, aišku, toks daugiau katalikiškame krašte, turbūt davatka tas pavadinimas, liuteronų nežinau, ar yra šis terminas. Na, bet kuriuo atveju kažkas panašaus yra ir liuteronybėje. Tai yra tokio pamaldaus žmogaus apibendrintas toksai kolektyvinės, turbūt galima, paveikslas,
kuris labai daug meldžiasi ir daug visų nekenčia. Ne? Tai čia toks yra daug apie visus liežuvauja, mato, kas kaip, ką su kuo ir kaip. Ir būtinai aptarė, ir būtinai pirštų parodo, tai tokiu labai lengva būti. Labai lengva tokiu patapti. Ir kuo krikščionis labiau nori krikščionumo iš kitų žmonių, tuo arčiau tampa štai šitokio paveikslo, kuris kalba blogą, kuris linki blogą, kuris masto blogai. Ir kas būna tokia atveju, mes tuo ir apsivelkame. Ir jeigu mes esame kaltintojai kitam žmogui, mes tuo rūbu ir apsivelkame. Ir tai vilkime dieną ir naktį, ir patys paskui nematome šviesos. Ir daug kartų bažnyčios tėvai yra sakę, kad vieni aišku su jumoru sako, aš apie kitų nuodėmes daug negalvoju, aš pat savų daug turiu, bet kitai rimčiau sakydavo, kad sako, aš nenoriu apsivilkti kitų nuodėmes, nes sako, aš tada jie taps ir mano našta. Ir štai, kai žmogus masto apie save, kad aš pats yra nusidėjėlis, o apie kitus gerai, kad kiti yra geresni už jį, kad ir visuotinai pripažintas piktadarys, kas galimai ir yra. Nes jau piktadarystė įgyvendinta, žmogaus, kuris galbūt ne visai supranta, ką daro, ar visai nesupranta, bet kuris gal ir atgailauja po to. O kito piktadarystė yra neįgyvendinta vien dėl to, kad jis neturėjo galimybių, arba pabijojo, arba dar kažką, bet dar ne iš kitas, kas ten dušė yra. Tai štai turime vengti apsivilkti pasmerkimu ir žiaurumu, arba kai norime, kad kažkas kentėtų, arba kai norime teisingos bausmės blogiesiems, turime šiek tiek pasisaugoti, kad netaptume tie, apie kuriuos Dovydas kalba. Ir jeigu mes norime, kad viešpats kažką darytų, tai turime į viešpatį ir kreiptis. Tai būtent, kuo skiriasi vienoj pusėje Dovydas ir kitoj pusėje tie piktadariai, apie kuriuos Dovydas kalba, mes aišku, pirmiausia, matome Apšalomą ir kitus žmonės, kurie prieš Dovydą kovojo. Bet kas būtų bendrai? Tai tas žmogus, apie kurį Dovydas kalba, jis Dievo nemato. Ir jis nemato kito žmogaus kaip Dievo paveikslą. Jis mato vien savo interesus, savo jausmus, savo tvarką. Tas žmogus, kitas žmogus yra, kad ir Dovydas šiuo atveju. O mūsų atveju Jėzus. Nukryžiavimo, kada jo Jėzaus kančia, mirtis ant kryžiaus, jo prakaitas, ašaras ir minėtyčiojasi. Tai tas yra užsikietinimas toks. Ir tai, jie dar tą minę dar nėra pasmerti, dar jie nugyvens gyvenimą ir dar, pasak legendų, kai kurie žmonės, mes tiksliai nežinome, bet kai kurie žmonės, vienas iš švento rašto, vienas iš karininkų išpažino, kad šitas tikrai buvo Dievo sūnus, kai dangus aptemo ir žemė sudrebėjo, kai viskas baisu pasidarė. Bet paskui galbūt ir kiti, kaip ir pagal legendą tas ietininkas Lionginas, kuris perdūrė Jėzų, dar kažkas. Legendos legendomis, bet gal kiti žmonės atsivertė. Bet štai tas Dovydas kreipėsi į Dievą. Jis nesukuria planų, kaip aš jiems atkeršysiu šitiem žmonėm. Dieve, tu esi keršytojas. Iš kitos pusės yra žmogus, kuris imasi savo keršto ir jis nemato Dievo. Ir šitą 20 eilutę, šitoks tebūnie atlyginimas nuo viešpaties mano kaltintojams ir tiems, kurie kalba piktą prieš mane. Bet tu, Dieve, arba kaip Jurienas rašo ir Dievo vardą, Jahve, mano viešpatie, veik mano labui dėl savo vardo. Atiduoda visą skausmą, visą save, savo šitoj situacijai, Dovydas atiduoda į Dievo rankas. Ir kaip ir Jėzus, Tėve, į tavo rankas atiduodu, Dieve, į tavo rankas atiduodu savo dvasę. Taigi atiduodu viską, savo gyvastį. Bet kaip atiduoda Dovydas, nespėliodamas, ar Dievas kažkaip ateis jam padėti, ar neateis. Jis sako, kadangi gera tavo malonė, išvaduok mane. Ir 22 eilutė,
nes aš vargšas ir neturtingas. Ir mano širdis smarkiai plakė mano viduje. Tai yra taip pat ir atgailaujančio krikščionio nusidėjėlio yra žodžiai. Aš esu vargšas, pasigailėk manęs vargingo nusidėjėlio. Kas vargšas, neturtingas, tai reiškia, kad aš nieko prieš tave neturiu, tik tai sunkiai plakančią širdį. Alsuojančią širdį už tai Dieve, aš tavimi pasitikiu. Ir mano keliai susiviravo 23 ir 24 eilutė. Kaip nuteista šešėlis pamažu nykau, mane nupurtė kaip skėrė. Nuteista šešėlis, kai šešėlis išsisklaido, taip čia vakaras ateina. Ir kada jau sutemos ateina, šešėlių jau nebesimato. Iš pradžių šešėlis išauga ir paskui išnyksta tamsoje. Ir kaip mane kaip nupurtė kaip skėrė, kaip ta, kuris kažką, visiškai bereikalingas, kuris kažkur tai žalą neša, o šiuo atveju tik tai bjaurus, kas yra skėriai, vabžiai, ar nariotakojai, prie ko priklauso, visokie žiogai skėriai, neatsimenu iš biologijos, kas jie tokie, tačiau... Vabzdys. Vabzdys, ane, vabzdys. Tai va, tai kaip tokį kaip vabzdį, kuris nemalonus yra, ane, kuris pasišlikštėjimą štai. Ir 24 eilutėje mes ir matome ir Jobą, ir visus kenčiančius žmonės, ir matome ir Jėzų. Mano keliai susiviravo nuo pasninko, mano kūnas, netekęs riebalų, sulyso. Čia prisimenam Jobą vargstantį, vargšą Jėzų kenčiantį ir visus daugelį pranašų, kaip ten kokia Elija, kurį varnai maitino, ne, kuris ir buvo išvargęs ir daugelį kitų. Ir 25 eilutė. Aš pats jiems tapau šmeištu, šmeižiniu, mane matydami jie kraipo galvas. Čia daugiau vietų yra psalmėse apie tai, kad kraipo galvas. Kad kraipo galvas, kad koks jis blogas ir kraipo galvas, kad jis to jau numirs. Kraipo galvas, kad jis yra lūzeris ir kad savo prieš tuos, kurie sukilo, jau jis pralaimėjo, neteko valdžios ir jo, kaip ten dabar mėgstama sakyti, jis patyrė nepataisomą reputacinę žalą ir jau niekas jau jo nebeatstatys šito žalos, ne, tai ir viskas, ir kraipo galvas, kaip ir prie Jėzaus kryžiaus kraipė galvas, kad štai jisai pats padėjo kitus pats savęs išsigelbėti negali, arba sako, štai lip nuo kryžiaus, ne, dar taigi tas kraipimas labai arti yra. Padėk man viešpatie, mano Dieve, išgelbėk mane pagal savo malonę. Ir čia mes vėl turime apie šį terminą hesed, kalbėjome, tai esame kalbėję ne kartą ir skaitydami Evangeliją pagal Luką, bet ir psalmėse ypatingai, nes būtent šis žodis yra pavartojamas 125 kartus psalmėse. Ir kaip Liuteris jį sako, kaip jį reikia suprasti, tą hesed, tai reikia suprasti, kad tai yra meilė veiksme. Jie pagal savo malonę, tai šiuo atveju tai nėra malonė, kad kur Dievas žiūri ir tyli. Ir nieko neketina daryti. Tai yra malonė, kaip Liuteris sako, veiksminga malonė, bet meilė veiksme. Tai yra ta meilė, kuri yra aktyvi, kuri ateina į pagalbą. Ir štai kai Dievas kreipia, sako, aš tavo meilė netokia, kad tu man, žinau, angliškas tas pavadinimas yra, aišku, I am sorry, kad ir kas nutiktų, man labai gaila, tai gaila ar negaila, kaip čia nesvarbu, aš tas ir mažai pagalbų, kai kada ir smagu, kai kada ir nesmagu tokį girdėti. Turbūt, kuo daugiau pagalbos reikia, tas I am sorry yra mažiau veiksmingas, ane, tai kaip lietuviai pavertė soriukas, ane, tada jau toks gaunasi. Tai čia ne apie tokią meilę, yra apie meilę, kuri ateina. Ir pati veiksmingiausia Dievo meilė, tas hesed pasireiškia Kristuje, taip. Veiksminga Dievo meilė, kad jis atėjo į šį pasaulį išgelbėti nusidėjėlių. Ir Dovydas nekiek neabejoja, kad štai Dieve, aš esu apsuptas
vargų, apsuptas piktą trokštančių žmonių, tačiau tavo meilė, aš pasitikiu, tavo maloninga meilė. Ir tu aktyviai ne tik žiūrėsi į mano skausmą, ne tik mane kažkur giliai širdyje užjausi, tačiau tikrai pas mane ateisi. Ir mums krikščionims yra arčiau visa tai, bent jau turėtų būti, nes su aktyve ta veikiančia Dievo meilė ir malonė mes esame surišti šventuoju krikštu. Ir mums jau nereikia spėlioti, ar Dievas mane myli. Aš žinau, kad Dievas mane myli ir jeigu aš esu pakrikštytas vardant Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios, aš turiu amžiną Dievo meilės pasą ir aš esu pakrikštytas Kristaus mirtyje, prisikelime, jo žaizdose, vadinas amžinai šioje žemėje aš esu Kristaus ir amžinai aš esu Kristaus. Šioje žemėje Kristus ir visa trejybė yra mano ir aš esu trejybės. Iš ten, kada sakome vardant Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios, tai mes esame tame Dieve. Ir žinome, kad Dievas, jeigu mums atrodo, kad esame apleisti, mes tada šaukiamės Dievo, bet mums nereikia abejoti, ar Dievas mus išgirsta. Ir čia pastiprinimas yra Dovydas, dėl to, kad jis jau yra Senojo testamento karalius, Senojo testamento pranašas ir Senojo testamento žmogus, ir jis beveik, ne visiškai, bet beveik tūkstantį metų prieš Kristaus įžengimą į pasaulį, gimimą pasaulį, kalbėjo taip, kaip pranašavo, kalbėjo taip, kaip turi melstis krikščionis. Ir tai nėra šauksmas per ašaras, pro ašaras, nėra netikėjimas, tai yra tikėjimas. Ir Jėzus meldėsi Getsemanės sode verkdamas ir ašarodamas, ar prakaituodamas, prakaitas kaip kraujo lašai krito, ir jis šaukė dūsodamas nuo kryžiaus, pats būdamas Dievu ir parodydamas mums, kaip reikia, kad ir kryžiuje, ir varge, visuomet reikia šauktis Viešpaties ir kad ir tamsa užklumpa, tačiau Viešpaties meilė nuo to nemažėja. Ir kaip ir daugelis krikščionių gali paliudyti, kad būtent skausme ir tamsoje ta begalinė Dievo meilė ir išryškėja širdį ir pražysta ir jinai kaip tik darosi artima. Ir, tai, ir būtent tie, kurie persekioja, būtent tie, kurie niekina krikščionis, arba dėl to, kad yra krikščionis, arba krikščioniui blogybę daro šiaip gyvenime, dėl įvairiausių kitų priežasčių, kad negali suprasti, kodėl krikščionis išsilaiko ir kodėl krikščionis lieka ramiu, netgi tada, kai visiškai turėtų visiškai suklupti, arba kodėl krikščionis išlaiko viltį, kai aplinkui visi praranda viltį, arba kodėl krikščionis nebūtinai panikuoja. Žinoma, čia priklauso nuo mūsų situacijų. Nesam visi kaip įbesti įkalti kuolai žemėje. Vieną kartą reaguojame vienaip arba kitaip, bet kada vat, su tikėjimo einam, turbūt galim daug kartų paliudyti situaciją, kada būtent, ar mes, arba kiti tikinti žmonės, kada išsilaiko didžiausiose sunkumuose, o netikintis stebėsi, iš kur tai yra. Yra iš to paties suvokimo, kokį turėjo Dovydas, kad apsuptame vargų, reikia vargų viduryje, nei vargus žiūrėti ir kuo mažiau juos žiūrėti. Tačiau žiūrėti į gyvą į Dievą, kurio malonė yra veiksminga. Ir sako, šaukis manęs vargo dieną, tai aš tave išklausysiu. Melskite, tai gausite. Belskite. Prašykite. Ir aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Taip, čia dvasinės kovos dalis yra. Ir skausmas, ar jis tikrai turi išnykti, ar visiškai išnykti, sunku pasakyti. Bet tas noras pykti ar noras neatleisti, jis atsiranda vis. Kokia jo priežastis, tai aišku, mūsų trapumas dvasinis. Tai kada mes esam pavargę arba kada įskaudinti labai, tai yra viena ir paskui kiti skausmai prisimena. Bet kitas yra dalykas ir mūsų pačių dvasinis silpnumas, nes kada mes prisimindami kažkur kažką, nekalbu apie didelės blogybės, bet kada mums išlenda, ką tas blogo padarė arba pasakė, aš kalbu apie tokias vidutinio skaudumo arba mažo skaudumo reikalus, tai aišku, mes
mes nesąmoningai kai kada uždengiame ir savo nuodėmes prieš Dievą. Ir aš tada, kada aš jau jaučiu, kad tas blogas, čia blogai, čia blogai, čia palauk, gal tada reikia pagalvoti, kur aš esu. Jeigu čia tiek daug blogų, tas blogai pasakė, tas blogai padarė, tas blogai pažiūrėjo, tas blogai aptarnavo, čia blogai kažkas, tiek blogybė aplink mane, tai tada gal galvoju, Dieve, iš kur aš čia toks deimantas esu, o aplink mane vien tik tai blogi žmonės. Tai, aišku, tai kai daug to, matyti irgi tai yra tam tikra mūsų dvasinio, gal psichologinio, gal dvasinio nuovargio būna požymiai, kada turime sustoti. Turime sustoti ir suprasti, kad galbūt esam pavargę ir esam tiesiog reikia išsimiegoti gal kartais tokiais atvejais, bet kai visko per daug būna, bet kartais yra ir mūsų noras ne žiūrėti į savo sielą. Nes vis tiek turbūt jaučiame, kad kažkur dūšioje kirba reikalai, kuriuos mes patys turime išsispręsti ir esam neišsisprendę ir tada aišku labai lengva nukreipti. O ypatingai, jeigu koksai niekšelis yra ryškus ir pasakė kažką ryškiai baisaus arba padarė kažką, kur galima užsikabinti, tai žinoma, tada mes ir sakom, Dieve, žiūrėk, argi taip galima, o gal, tai va, kelių tų priežasčių turbūt įvairių būna, aišku, kur labai skausmas didelis, tai jisai ir sugrįžta. Tai kad neturime jame pasilikti, tai žinoma, vis tiek turim parašyti ir atleisdami ir turime irgi melsti, kad Dievas mums padėtų, išmokintų atleisti. Nes čia ne žmogaus, atleidimas neteina iš žmogaus, tai yra šventosios dvasios dovana. Visa, ką mes dvasiškai darome, tai nėra kažkokios dvasinės pratybos, kur aš dabar susikaupsiu ir atleisiu, arba dabar susikaupsiu ir niekada nebedusidėsiu. Susikaupsiu, būsiu tobulas, tai čia tai būtų paprasta, bet taip nėra, tai yra dvasios darbas. Ir atleidimas yra vienas iš, priimti atleidimą yra dvasios darbas iš Dievo. Išpažinti nuodėmės yra dvasios darbas, priimti atleidimą, kad Dievas tikrai atleidžia. Ir atleisti kitiems išmokti, tai yra, tai reikia prašyti viešpaties yra.